pasaulio žmonių yra gamtos sukurti kaip natūralūs egoistai, savanaudžiai. Čia nieko tame blogo nėra, tiesiog gamta tai sukurti. Kiekvienas pirmiausia rūpinamės savimi. Kitaip mes neišgyventumėm, nes kas ne, jeigu ne aš, aš pats pirmiausia savim turiu normaliai pasirūpinti. Paskui aš galiu rūpintis kitais. Tai esmė konfliktų visą laiką yra egoizmas, jo nedemonizuojant ir nesureikšminant. Tiesiog, tai kitais žodžiais kalbant, yra valių susikirtimas. Vienas žmogaus valia vienokia, kitas kito kitokia. Vienas nori, vienas turi kažkokius vienus norus, kitas turi kitus norus. Ir jeigu tie norai susiduria, kažkokia situacija kilo konfliktas. Reiškia, na, paprastai kalbant, konflikto pavyzdys yra, kai važiuoja kelių automobiliai ir jie susitinka sankryžoje. Vienas nori važiuoti į vieną pusę, kitas į kitą, bet jie fiziškai negali prasilenkti. Arba jeigu tai yra du automobilių srautai ir, tarkime, sutrinka šviesoforas, kyla chaosas, jie negali lengvai ir ramiai pravažiuoti vieni pro kitus, turi būti kažkoks reguliavimas. Turi vieni pirmiau pravažiuoti, po to kiti pravažiuoti, turi būti kažkokia tvarka, kad tas konfliktas nesusidarytų, kad spūstis kažkokia nesusidarytų. Tai žmonių gyvenime, jų santykiuose irgi yra tam tikri judėjimai, daromi tam tikri veiksmai, kai vieni žmonės daro vienus veiksmus, kiti kitus. Ir vienas nori greičiau, pirmiau kažko pasiekti, kitas irgi nori tą patį daryti tuo pačiu metu. Ir o jėgų yra ribotai, resursų yra ribotai, laiko ribotai. Ir, na, tarkim, koks nors ten susidūrimas eilėje prie kasos, reiškia, vienas ten lietai tvarkosi, kitas nori greit praeiti ten, sakykime, arba šeimos santykiuose, tarkime, yra ribotas pinigų kiekis, vienas nori tos pinigus vienam dalykui leisti, kitas kitam. Vienas šeimos narys nori, sakykime, turėti ten 10 vaikų, kitas nori vieno vaiko, vienas nori gyventi, sakykime, Kanadoje, kitas nori gyventi Latvijoje ir panašiai, sakykime. Tai va tokie susidūrimai valių, jie sukelia žmonėse pyktį. Pyktis yra tiesioginė egoizmo išraiška, išorė, išorinė žmogus elgesi. Ir jeigu pyktis liesi laisvai, tai reiškia, kad žmogus nevaldo savo norų, reiškia, jis nevaldo savo valios, nevaldo savo minčių, nevaldo savo norų ir galvoja, kad grubių tiesioginių spaudimų galima tos norus įgyvendinti, kad reiškia, kad tai yra būdas pasiekti savo tai, ko aš noriu. Iš tikrųjų, gyvenimas yra, ir žmonių santykiai yra gerokai sudėtingesnis dalykas, norint sklandžiai, greitai, be tokių strigimų, be kamščių įgyvendinti savo norus, reikia žinoti taisyklę, kad visus svarbiausius norus mes įgyvendėm tik tai kitų žmonių pagalbą. Kad pats savo vienas žmogus jis nieko negali pasiekti to, ko, na, pačių svarbiausių savo malonumų jis negali gyvendinti vienas, jis turi tai daryti, gali padaryti tik tai kitų pagalbą. Mes esam labai surišti tarpusavyje. Tai jeigu mes norim pasiekti didžiausius malonumus, mes turim išmokti žaisti teisingą žaidimą su žmonėm pagal tam tikras taisyklės, kurias nustatė, na, jeigu taip galima išsireikšti, gamta, sukurdama žmonės. Mes turim laikytis tam tikrų subtilių dalykų, o ne grubių. Grubiai pasiekti savo norus yra, na, galbūt pasiekime tik kažkokie labai grubus dalykai. Nu, sakykime, tokie primityvoki norai įgyvendinami yra grubė jėga, bet jeigu mes norim pasiekti kažką gilaus, svarbaus ir subtilaus, tai mes turim išmokti
prašyti kitus žmonės pagalbos, nusileisti jiems, bet ypač svarbu yra išmokti komunikuoti, prašant kuo švilnesnių, kuo mandagesnių, kuo priešingesnių būdų negu egoizmas. Kitaip sakant, mes turim bendravimo metu duoti pagarbą, reiškia, švilnumą kitam žmogui. Jeigu mes norim gauti iš jo kažką, mes turim duoti jam psichologiniam lygį, kad gautumėm kažką tai, na, arba atitinkamoje srityje, ar kažkokiai psichologiniai srityje, ar nebūtinai psichologiniai, bet, sakykime, paprastas pavyzdys, tai yra padėka. Jeigu mes gaunam kažkokią paslaugą iš žmogaus, bet jam nerodom dėkingumo, tai rodo, nu, tai yra, kitaip sakant, didelė klaida. Reiškia, mes elgiamės labai egoistiškai ir toks žmogus toli nenueis. Jisai susidurs pastoviu su kliūtimi santykiuose, jeigu jisai, reiškia, neduoda kitam bent minimaliai, bent mandagume, bent, reiškia, bent padėkos formą. Tai, kitaip sakant, taisyklė yra tokia, kad jeigu mes norim įgyvendinti savo norą, savo egoistinį norą, mes turim prieš tai duoti kuo mandagesnį komunikavimą, reiškia, bendrauti kuo mandagesnį būdų. Nes tai yra mūsų problema, kad mes norim kažko sau, ir jeigu mes tik imam, bet vangos neduodami, tai baigiasi